Sigitas Geda. Giesmė apie dangišką kartografiją. Šarūnui. Aš tau nužymėsiu kelius, kada nors atsimuši. Jei eitum siauru keleliu pro Aukštadvario pušį, žaliu vainiku plauktum ežeru, koptum į kalnus, jei išmaldos melstum ištiesęs pavargusius delnus, pasaulio nebus ir dėl to sielvartauti neverta. Sykį knygą atvertęs, skaityk iki galo. Žemadieviam žmonės prilygsta. Bjauru kas bjauru, tai tiesa 9 karalysčių. Mirtis. Tai toks didelis, šventas ir šviečiantis taškas. Ji taria prasmes, visa kita pasaulį išblaško. Žmogus, tas, kuris žino, kad tiesiai į mirtį keliauja, užmiršta, kas baimė yra, ir kvailiams nevergauja. Tada tiesos ima aiškėt, kaip daltonikui spalvos, melodijos ima skambėt, jis pakelia galvą ir brenda mirties okeanų maurojantis elnes, jam rodos, kad skęs, bet gyvilnys prasiskiria švelniai, ir tylinčios moterys plaukiančius jūromis myli, nes žino, jie, žemės sargai, savo sėklą išpylę ir smiltis palaistę raudonų kareivių krauju. Šlykštybės deja neįsemti, todėlgi gajus turi būti žmogus, mirt ir mirt, prisikelti, pareiti iš anapus į balsganą vasarų šaltį, ir rudenį kosėjant arkliui. Aukšta visata, tėvų, mūsų brolių, seniai seserų suvokta. Vasarį, grabnyčioms artėjant, Maironis kadais, lyg sakalas paukščių takuos, su velioniais baltais vis žvelgi, žemaigiai, Neapolis Alpės, kur jaunas biliūnas jaunystėje buvo nualpęs. Akim neprėpti žemėlapio mūsų žvaigždžių, štai gyvis aptrauktas šio amžiaus šerkšnu ir šalčiu, o mes, be sveikatos, be tėvo, be savo vaikų, be sesers, našlaitišką žemės likimą turėsim ištvert. Ar bus dovanota Čiurlionio plati visata, šviesa, tąsyk plykstels ties mūsų akim ir kakta, išauš apreiškimas visų apleistų esinių, iš Dievo galvos, užmirštųjų žmogaus sakinių. Šviesa šiosios žemės, geltonos erdvės didelės, ji žmogų apims, ji pasaulį apvers ir išplės, kad viską įstengtum, mylėtum, suprastum visus, kad būtų šėtonas bemaž kaip katė paklusnus, supančia mirtį, daužysis jinai ir spurdės. Su moterims savo keliausime linkui žvaigždės. Pasaulio sūnau, sunaikinti jau niekas negali, tik vargšai niekingi menkystos uzmekę žmogeliai įprato taip gąsdint visuos kontinentuos kitus. Mes regim virš ežero angelą, baltą ir žalią, melsvoji kregždutė, ji nešas alyvų šakelę. Yra amžinybė šviesiosios kūrybos vaizduos. Tiesa visad aiški, o kasgi šlovė, beprotybė, silpnumą įveikusi keliasi vargšo galybė ir glaudžias prie seno Egipto šviesos, išminties. Taip viskas į dangų per žemę, kur tėvo mūsų augalas bunda, jį traukia senųjų padangių šviesa ir pagunda, dievai šitaip auga, suglausdami savo žvaigždes. O aš nužymėsiu kelius, kada nors atsimuši,
Jei eisi siauru keleliu pro aukštadvario pušį, ramiai pasimelski tiems sodams, sodybom, daržam. Jie buvo paguoda vaikeli, kaip tau, taip ir man.